Taip, čia taip gali guostis, bet esam situacijoje tokioj, kad, na sakau, su dviem naujais žaidėjais pradėjom žaisti. Jie puikūs vyrai, atsiduoda, dušę stengiasi, kaunasi, bet, nu, žinot, ten po vienos dviejų treniruočių iškart pakeisti ir Bryantą, ir Kariniauską yra sudėtinga. Ir to nebuvo to jausmo, komanda nesijaučia dar, nu kaip, jų nepažįsta. Net derinių jie pusę dar nežino. Mes negalim žaisti savo žaidimo, savo ritmo, kur ten gali pasakyti žaidėjų testas, anas, dar reikia kokių, nu, vat kaip tik liko, dabar nežinau, keturias berods rungtynės mums liko. Tai dar labai gerai, kad jie atvažiavo, kaip sakant, dar spėjom iki tiek laiko, tai pabandysim juos įvesti. Labai maloniai nustebino, aišku, Martynas, tikrai geras darbas, taip pat ir Aurimas, bet jam tik tai matėsi, jam dar toks truputėlį, nu, kaip čia, šaltkretis truputėlį jautėsi, kažkur toks neužtikrintas, o Martynas turėjo labai agresyvumo gero ir jis tos gerai dalykus darė, aišku, gynyboje jis žaidė taip, matos, išlindo jo tie dalykai, kur žaidė matyt Lenkijoje taip, praleido ten 2-3 tritaškius, nu ką padarysi, bet turėjom iškentėti, tos rungtynės mums buvo galbūt labiau gavosi svarbios, kad būtent jiem įeiti į mūsų komandą ir kad jie pamatytų, kas ką gali, kuris čia meta, kuris čia deda, kuris čia kovoja, vis tiek tai yra svarbu. Tai vat, sakykime, sunku. Ir kur mes pagavom rytą, sakykime, kur pagavom, tai, kaip sakau, su sena sudėtim, Gecevičių išleidau penktų, net ir prie Runkausko žaidėjo buvo, tai visi ta mūsų aštuoni likę žaidėjai, kada pradėjom žaisti, mes žingsnis po žingsnio grįžom į rungtynės, pradėjom žaisti savo žaidimą, visi ramų žino savo vietas, tiek polime, tiek gynyboje apsiginėm. Tai vat tokiai taip ir gavosi, vis dėl to, na, reikia laiko tiesiog, ką. Tiesiog reikia priimti tą situaciją, kokia jinai yra. Bet rytas tendencingai visų rungtynių metų žudė jūs tritaškiais, metė, su labai geru pataikymu metė. Sutinku, tai vat kaip ir sakau, buvo tos situacijos, kur, nu, visiškai ten nesuprantamos, ten, sakykime, ten Ivanauskas, kur įmetė tritaškį, žygis kryptelė, atgal pargriuvo, įmetė tritaškį laisvas. Ten, aišku, Adomavičius išėjo, fantastika, pamačiau, išėjo trys ale nemetantys, nors šiandien pastatėm aikštę, aišku, tą aikštę vėlgi mūsų nedirbta, tokia avantiūra padariau, laisvas, bet žiūrėkit. Įmeta Ivanauskas, įmeta Adomavičius, jaunas vaikinukas, mes gi laisvi neįmetom. Ten, sakykime, mūsų metikai tie, šiandien tikrai tas pataikymas mūsų buvo labai prastas, vėlgi eisim. Dabar labai džiaugiamės, kad 5-5 turiu komandėlę ir mes pasitreniravom žaidybinę prasme, nes reikėjo kuo greičiau įvesti naujus žmonės. Tai dabar eisim mėtyti į krepšį jau daugiau, nes, nu, po truputį, sakykime, kuo daugiau metimų reiks atlikti, nes, nu, pritrukom elementaru, tiesiog pritrukom pataikymų. Buvom agresyvus ir 6 baudas metėm, negali pykti, bet, nu, visko nesugrūsi prieš rytą, kada ten yra ir Echodas, ir buvo netgi kartu jie žaidžia. Tai natūralu, tiesiog nebuvo lengva tą padaryti, o kada perimetro nėra, jie kamulius gerai ima, tikrai ten aukštą sudėtį turi, tai buvo nelengva. Mhm. Kalbant apie Poliukėną ir Urboną, atrodo, kad šiandien mes net vienu metu eterį užsiminėm, netrodo, kad Poliukėnas būtų naujokas. Atėjo, nugarą toj pat sužaidė. Nusimėtė labai gerai, kamuoliškų perėmė, už ką Lenkijai buvo girtas, kad geras gynėjas yra, jam pasitikėjimo rodas nestigo. Taip, man jisai patiko labai tikrai šitoj vietoj, kaip pirmose rungtynėse, po vienos praktiškai beveik treniruotės, tai jisai puikiai, sakykime, atrodė, bet, nu, vėlgi, tai sakau, tai atrodyti yra viena, bet kad čia yra, turi sulipdyti komandą, turi jausti, ką jisai gali, ko negali. Net ir man pažinti jį taip giliai ten iš tų highlightų ar ten kažkokio vienos video rungtynės, kurias mačiau, tai, nu, reikėjo. Aišku, pamačiau, kad jis tą gerai daro į vidų žaidimą, iš karto jį išnaudojom, tai buvo geros situacijos. Bet kaip sakau, ten išmeti kamulį, laisvas metą nėra, ten griūdamas koks Butkevičius ar Girdžiūnas į tą pusę yra tritaškai. Nu, tai keista, kad namuose mum taip nepaėjo, kaip sakant, bet, nu, kaip sakau, aš labai, labai matau situacijas, kodėl mes šiandien pralaimėjom, todėl, kad vis dėlto dar ta praraja yra, ypatingai svarbu yra, kada yra žaidėjas, įžaidėjai ir kada yra komanda, tai dar
dar to jausmo, supratimo, bet sakau, čia be jokių kaltinimų, tiesiog tokia natūraliai situacija atsirado. Po Kareliausko iškritimo. Crawfordas, sugiudės dar? Na, aš viliuosi, nes jam, jeigu jisai pasveiks tiesiai į play-offus, tai irgi ne variantas. Tai bus Martynas jau įsivažiavęs? Jo, Martynas ir štikiu ir Aurimas bus įsivažiavęs, tai vėlgi po ten pusantro dviejų mėnesių nežaidimo tai yra sudėtinga. Tai ką matėm, tas pats Kareliauskas, kai jis pusantro mėnesio prieš tai nežaidė, tai jis pirmose rungtynėse ten mėtė kamulius į autą, po 7-8 klaidas, paskui jisai dvi rungtynės sužaidė. Kada grįžo į ritmą. Tai viskas, komanda čia ne boksas, čia yra komanda. Čia tu turi sulipdyti bendrą vaizdą. Bendras turi važiuoti mechanizmas, ne kažkas ten vienas ar kitas žmogus. Sakau, negaliu pykti. Antroji pusėje tikrai pamačiau, kad vis dėlto reikia daryti su sena šaika važiuoti ir tas gavosi. Tai sveikinam dar kartą su pergalė. Ta force majeure situacija, kurios jūs nekontroliavot prieš rungtynes, sakėt, kad taip, kelios treniruotės, taip, COVID-as, taip, galbūt net išeis dar geriau. Panašu, kad tai tapo faktu? Nu, žinot, viskas, sutikčiau su viskuom, tik tai, jeigu nebūtų dovio traumos, tai kaip ir labai mes patenkinti šiandien būtume, bet tos traumas mus ir ta situacija su ligom mus labai daužo. Bet vėlgi, netekom šiandien dovio, bet kiti pasistebė ir atbuvo tas minutės, ne tik atbuvo, bet ir patraukė komandą labai. Ir žinot, tai yra fantastika dirbti su tokiais žmonėm, su tokiais žaidėjais ir šitoje vietoje aš neturiu žodžių. Arnas Adomavičius debiutavo, išėjo, pataikė vaikas iš tolimo nuotolio. Ką sakėte jį leisdamas į aikštelę? Kokis jau buvo pagrindinės funkcijos? Apsiginti, aišku, o metimas ateis. Ir tas metimas atėjo. Jisai teisingai apsigynė, teisingą pražangą padarė, gal net dvi. Ir nusipelnė tų minučių ir galbūt ir ateičiai iškart. Bonusą gerą gavo. Bonusą gerą gavo, teisingai. Iki Andrew gaudo Luko baudų metimų, metėte tritaškius taikliau nei baudas. Paradoksas visiškas, krepšinį, trečio kėlinio pabaiga, o čia ketvirto kėlinio pabaiga. Jo, bet aš išskirčiau kitą pergalę lėmusi skaičių, nes po dviejų kelnių jie metė 14 tritaškių Utena, o antroji rungtynių pusėje tik 6. Tai yra didelis jų ginklas ir mes jį sukontroliavome. Mes žaidėjai priėmė teisingai žinutę ir jie uždarė tuos tritaškius, ko pasiekoj tikrai sunkia kova šiandien davė ir Utena, bet tikrai rytą šiandien nusipelnė laimėti. Ar nebuvo tokios baimės, kad iškritus rodos pagrindiniam Juvės atako organizatoriui rasis kitas lyderis? Jo, tarkim, visą laiką kažkas pasistebė, teisingai, visą laiką kažkas išsiskiria iš kitų žaidėjų, gauna žalią šviesą. Ir visą laiką jie turi daug gerų žaidėjų ir kažkas juos pavaduos. Kokia situacija dabar yra su Augustu Marčiulioniu, kaip su Dovi bus, kaip tą antrą liniją jūs čia dėliosit? Žinot, mes čia daug tų klausimų turėjom, ar pildytis dar kažko, ar nesipildyt, bet mes rodom žaidėjams pasitikėjimą. Pas mus labai daug kas dabar komandoje yra apie pasitikėjimą, mes jiems rodom pasitikėjimą, mes nieko nenorėjom pildytis, mes tikim jais ir mes eisim, kausimės, kariausim ir mušimės iki pat sezono galo su tuo, ką turim.